Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Nusprendžiau padaryti ekstra video, nes šiaip esu viena skolinga, bet dabar galvoju, kad nežinau kaip gausis, bet pabandysiu daryti kiekvieną savaitę po du video, ne po vieną. Žiūrėsim, kaip gausis ir kaip bus mano įkvėpimas ir motivacija, bet kadangi dabar aš turiu daugiau laiko ir manau jūs visi turite daugiau laiko, galime, manau, daugiau ir dažniau čia susitikti ir apie kažką pasikalbėti ar pasidažyti. Tai galvojau šiandien pakeisti aplinką, galvojau atsisėsiu priešais langą, kai saulė, nereikės jungti lempų, kažkas kitokio, naujo. Kol pasidažiau visiškai su tema, tai įsijungiu porą lempų, tai dabar todėl toks labai keistas yra apšvietimas, nežinau kaip jum, bet vienu žodžiu, kažkas bus bent jau kitokio. O šiandien nusprendžiau tiesiog padaryti tokį trumpą video, vienu žodžiu, aš jau turiu vieną video apie savo antakius, kurį dariau turbūt prieš kokius metus. Jame rodžiau, kaip pasidažau tą tokį netikrą antakio įvaizdį, kadangi aš neturiu labai daug antakių, kaip jūs matot, ir tai dabar esu su ilgalaikiais dažais pasidažiusi. Tai šiandien nusprendžiau parodyti jums savo naują techniką, kuri yra labai lengva, nieko tokio ypatingo, bet galvoju vis tiek parodysiu, galbūt kažkam pravers. Ir panaudosiu šiuo metu mano naudojamus produktus ir tiesiog bus antras mano antakių video šiek tiek apie kitaip atrodančius antakius. Tai kaip jūs gyvenat? Kas gero? Ką skaitot? Ką žiūrit? Ką veikiat. Mes su Danieliu nesenai pabaigėm žiūrėti serialą Unbelievable. Žodžiu, grįžo Danielis, tai esmė tame, kad serialas yra apie merginas, kurios patyrė serijinio prievartautojo prievartą, kurios nuo jo nukentėjo ir kaip policininkai, detektyvai tiria tai, aiškinasi ir kaip vyksta visi šitie reikalai. Tai yra paremta tikra istorija. Labai daug nepasakosiu, nes manau, kad po visų šitų karantinų tikrai padarysiu video pasiruošęs su manimi, kur kalbėsiu apie serialą. Ir net apie knygas, nes manau turėsiu ką papasakot, tai kol kas nenoriu išsiplėsti, bet šiaip labai patiko tas serialas, man atrodo buvo tik tais 8 serijos ir dar vieną serialą labai norim žiūrėti, bet dar vis nepradėjom, nes tai aš kažką filmuoju, tai kažką redaguoju, tai skaitau knygą, tai dar kažką darau, vienu žodžiu, sau radau labai daug užsiėmimų ir veiklos šiuo metu, dabar kaip tik baiginėju skaityti Nedorėlę, šitą knygą. Jau man liko, nežinau, gal kokį 40 puslapių, kaip matot. Visai patinka iš tikrųjų knyga, man patinka romanai, aš esu romanų vergas, tai čia yra toks kaip erotinis romanas, bet man visai nieko. Labai įdomu, kaip baigsis, nes tokia iš dalies ir keista knyga, tai nesuprantu, ar viskas baigsis taip labai paprastai ir banaliai, ar kaip tik užsibaigs kažkaip netikėtai, nes kol kas tai taip nežinau, atrodo trūksta kažkokio tokio išsiveržimo toj knygoj, tai dabar gale to ir tikiuosi. O šiaip bendrai imant, tai jo, tokios naujienos, bet apie viską tikrai daugiau pašnekės, ir apie knygas, ir apie serialus, man patinka plepėt kartais ir ne tik apie makiažą, bet man atrodo šitą dalyką žinot. Ir Instagram'e irgi esu šiek tiek aktyvesnė, vien žodžiu, yra kažkaip man daugiau motivacijos kažką daryti ir nesėdėti tiesiog ant sofos ir žiūrėti teliką. Iš tikrųjų, manau, kad galim pradėti dažytis antakius ir aš galiu pradėti pasakoti jums visą šitą reikalą, ką aš čia dabar sugalvojau. Čia pamatysit, bus 5 minučių reikalas, nes šita technika man labai sutaupo daug laiko ties antakiais. Aš visą laiką galvodavau, kad aš neturiu antakių ir ko mano įvaizdyje visada labai trūksta, tai ryškių antakių, nes jie pabrėžia mano veidą ir aš vis dar taip manau. Bet kadangi atėjo ta mada su tuo muilu dažytis antakius, aš labai norėdavau pabandyti, bet galvodavau, kad ai, nežinau, čia reikia užsisakinėti tą muilą ir šiaip gal man netiks, nes aš tų plaukų neturiu tiek daug ir mano antakiai nėra tokie gražūs kaip pas tas merginas ir tos modelius, kuriuos labai gražiai būna padažytos su tais muilais visais. Tada tik tokio užmačiau šitą reikalą ir galvoju, o kaip tik parduotuviai pas mus yra, tai kas man čia yra nueit nusipirkti ir pabandyti, daug nekainuoja, produktai yra belenkiek. Jeigu netiks ant antakių, sunaudosiu ant plaukų, ar Danielis sunaudos ant plaukų, nes šiaip čia yra plaukų produktas, tai yra iš Varsko, tai štai tokie klijai, ar vienu žodžiu, produktas formuoti plaukus, kaip suprantu, ir aš jį naudoju antakiam ir man tai yra dabar pats geriausias dalykas. Tai dabar aš jūs gal prisertinu, nes irgi, o jis svariai, nes irgi kitą lincę prisidėjau, tai imu štai šitą dalyką ir jo nereikia labai daug, jis jau čia pas mane biškį pradžiuvęs, nes aš kartais palaikau jį atidaryti ir pamirštu uždaryti. Tada pasiimu tokį šepetėlį, su kuriuo galite šukuoti ten blakstienas, antakius, vien žodžiu, labai dažnai būna prie antakių šepetėlių galo, čia yra Nikso Beto šepetėlis. Va, išeina tas produktas ir aš paimu jo maždaug tiek, ta prasme, jo nereikia per daug paimti, nes tada irgi nieko nesigaus.
gerai, reikia pasimti gal veidrodį. Ir tada pradedu šukuoti viską į viršų. Geriausia yra, manau, po biškį pradėti, iš karto neimti belinkiek produkto, nes vėliau, nu, sunku kažkaip sutvarkyti tą produktą. Nu va, visus ant tokio plaukus pakeliu ir tada su pirštu tai reikia taip kaip ir prispausti. Ir svarbiausia, kad išsilaiko šitas dalykas visą dieną ir tos antakius gali kelti į kurią tik nori pusę, nes nu, šitas produktas yra tikrai labai kažkoks stiprus, ar nežinau kaip čia jį pavadint. Na va, ir dabar kaimu, tai yra paskutinis produktas, kurio reikia tiem antakiam. Tai yra gelis, ar galite naudoti kokį peštuką. Aš neturiu peštuko, kuris man dabar labai patiktų, nenusipirkau to Benefit peštuko, kurį labai labai mėgstu. Ką turiu daugiau, man nelabai kas patinka šitam dalykui, bet ką labai dievinu, tai yra iš Benefit šitas Cabral gelis. Nežinau, kodėl būtent jisai, su Anastasija Beverly Hills, man kažkodėl būtent šita technika taip nepatinka, kaip su šitu. Ir tada imu savo mėgstamiausią, čia yra Beto Zoevos 3.17 šepetėlis, jisai šiaip yra pravedimui skirtas, bet jisai yra mano pats mylimiausias antakių šepetėlis. Tada imu produkto. Vienintelė problema su šitu produktu, kad jisai labai džiūna. Čia yra vienintelis dalykas, prie ko galiu prisikabinti. Bet šiaip tai man labai patinka. Ir ką dabar darau? Į viršų dažau tą spalvą. Nepiešiu jokios linijos po antakiu, nes kažkaip, kai juos pakeliu, ryškiau matosi mano antakio visa linija. Nemoku net paaiškinti, bet man bent jau to nereikia. Ir šiaip, šiti antakiai yra tokie labiau gal, sakyčiau, dieniniai, kai man nėra labai svarbu, kaip jie atrodys ir jie neturi būti tobuli. Tai va, bet vis tiek būna normaliai padažyti ir man patinka. Baigta su vienu antakiu, kas užtruko 5 minutes. Kaip ir baigiau, ir dabar pasiimu tokį plokščią šepetėlį, štai va tokį. Ir dabar pasiimu maskuoklį, tai maskuoklį naudokit kažkokį ne per šviesų, ne per tamsų, galbūt tą, kurį naudojat praktiškai ant likusio veido. Ir aš dabar galvoju, kur yra manasis, nes jau kaip ir matėt mano praeitam video, aš niekada nieko nerandu ant stalo, kai pasidažau, nes aš viską taip tvarkingai išmėtau ir vėliau nieko nerandu. Pasiimu maskuoklį, jo ne per daug. Pirma nupiešiu liniją, tokį padarau kaip kontūrą, bet čia jau paimu, matau jo per daug, tai užteks gal ir kitam antakiui. Tada nuvalau tą šepetėlį į pirštą, kad neliktų produkto. Ir dabar taip labai labai minimaliai tempiu į apačią ir bandau sklaidyti. Ir tada pasiemus pirštą, taip prispaudžiu, nežinau, man kažkaip taip gaunasi sulieti tą maskuoklį. Ir antakiai yra praktiškai baigti, tik tais aš dar neturiu po jais jokio iluminatoriaus. Tai pasiimu prieš tai naudotą Nikso paletę ir randu kokį belę kokį šepetėlį. Dariau be to Instagram iš šitą video, tai jeigu ką, viską pamatysite, kaip ką dažiaus Instagram'e, nes kelsiu kažkada. Ir padažau iluminatorių po antakiu. Štai čia būtent į kampą. Na va, ir baigiau savo antakius, kas kaip matote buvo žiauriai lengva ir paprasta. Praktiškai ko man reikėjo, tai buvo šitas produktas, šitas ir šepetėlis. Tai jeigu kas išbandysite ar jau bandėt šitą produktą, parašykite man, pažymėkit mane, žodžiu, leiskit žinot, labai įdomu, ar kažkas, kas išbandysite ar išbandė, jum irgi patiks ir patinka, ar patinka taip kaip man. Tai manau, kad šitą video čia ir baigsiu, kuris buvo labai paprastas, lengvas ir trumpas. Tikiuosi, kad šitas video jums patiko, kad buvo įdomus ir naudingas. Dabar, kad darau tos tokius trumpus ir 2 kartus galbūt video į savaitę. Galite man pranešti, kokio video norėtumėt, kokių pageidavimų turite ir galbūt aš galėsiu išpildyti. Ir tikiuosi, susitiksime kitame. Čiau!